Hi. Hallo. Hallo. Hallo, ich weiß gar nicht, was heute los ist. Also wir treten. Nein, das liegt wirklich am Bord. Das ist ein Scheiß. Tikavo visą brigadą kanojininkų praplaukė. Įdomu, nes dabar turbūt už kokios valandėlės bus užtvanka. Jo, bet bus dar paprasta, galės nusileisti. Bet po to jau bus, kur vėl reikės į ratukus lysti. Tai įdomu, kiek jie va plauks ir koks jų maršrutas. Įdomu, ar irgi kelsis per užtvankas. Ar jau ten ir užsibaigsiu maršrutas. Manau, kad taip. Vokiečiai jau pagyvenė ten kai kurie. Nemanau, kad jie tasysis. Arba nuomininkas gal perkels jiems. Jeigu pasivyčiau, gal ir man padėtų truputį daiktus apsimėtyt. Bet nemanau. Nu ką, pasivijau senukus. Reikia jau čia juos lenkti. I don't speak Dutch, sorry. Jo, kaip ir galvojau, va. Vokiečiai išsilaipina. Tik klausimas, ar išsilaipina kaip finale, ar išsilaipina ir dabar eis už užtvankos. Bet čia tas nuolydis, tai turėčiau aš paprastai gan nusileisti. Einam pasižiūrėt. Plaukiam pasižiūrėt. Na, aš ir štai, kaip ir sakiau, tik čianais toksai eina dan, biški statesnis, tai jaučiu iki čia dasistumsiu, po to reikės ją paleisti, bandyt. Nu va, ten matosi toksai biški statesnis nužulnėjimas. O paskui va vėl lupė. Nu tai ką, bandom, užsidėsiu basankės. Įdomu, čia slidu. Ne, kas keisčiausia, kad ant tų dumblių nėra visai slidimo. Jauties kaip ant kilimo, bet pavyzdžiui, kur yra vietų be dumblių, tiesiog betonas, va toksai. Tai va čia tai gali prisiploti, o ant tų dumblių tai labai geras sukibimas, kas keisčiausia. Nu, varom.
Aš manau, jei vokiečiai pamatytų, ką aš čia išdarinėju, tai jie pakrauktų. Be užtvanką, be apsaugų, be lemenės, su baidare. Nu, ką daryt? Plaukti reikia. Pradėjau kelti vlogą ryte, žiūriu, kad 2 valandas kels. Dabar įdomu, ar palikau kelt, kol irkluoju. Uhu, įkeltas, nice. Nes labai įdomiai, kartais būna tas kelimas per kokią 40 minučių, tai jeigu 40-30 minučių, tai aš per tą laiką apsitvarkau palapinę, susipakuoju ir man įkelia vlogą, užšedulinu nuo vakaro ir viskas. Bet šiandien, kai pradėjau kelti, ten 2 valandos, po to pusantros valandos pakrito. Ai, galvoju, metu aš va į krepšį, iš telefono šėrinu internetą ir viskas įsikėlė. Čia labai gerai, nes pro miestą prasiblaškiau, tai kol dar miestė, tai dar tas internetas neblogas. Bet paskui tai jau labai prislopsta, tai jau tas kelimas. Tai imitacinis gaunasi. Reikia biškį settingsus sustatyti. Reikia skrino. Ir visą laiką aš užsimažinu ekrano šviesą iki nulio, nes kai žiūrėjau YouTube į tas apžvalgas, kiek baterijos siurbė, tai va tas iki 50, jeigu naudoju procentų, labai daug susitaupo baterijos iš tiesų. Tarp 50 ir 100 nėra didelio skirtumo. Tai pas mane iš dalies visą laiką ekraną sumažinta šviesa iki 0%. Todėl ir sakau, labai gerai vakare montuoti, nes apskritai tamsu ir tas 0% visai gerai atrodo. Bet va dabar dieną 0% aš vos čia viską įžiūriu. Reikia iki kokių 30 pasididinti, bus galima dirbti. Žodžiu, ofisiukas. Ne, šiaip čia labai pavojinga. Nu, ne tai, kad pavojinga, bet turi vis prisižiūrėti, kad į kokius krūmus neįlystų. Nėra patogu. Aišku, patogiau negu ant dviračio. Dan, užšedulinau. 7 valandą vakaro bus vlogelis. Kadangi penktadienis, tai stengiuosi truputį penktadienį anksčiau įkelti. Nes po to vis tiek liaudis eina baliavot, švest. Tai jeigu įkeli vėlai vakare penktadienį, tai nebūna tiek ir peržiūrų. Aišku, bet po to šeštadienį pasijaučia, kai visi atsikelia, įsimėga ir tada bum, ryte šauna peržiūros. O čia irgi reikia biškį protingai viską dėliotis. Na, bet kai 5 metai uploadini video į YouTube, tai vis tiek truputį kažką perpranti, kažką išmoksti. Nu, vokiečiai daug saulės panelių kapoja. Labai, labai daug. Nu, pasilsiek. Aš einu apžiūrėt užtvankos. Pradžiui pagalvojau, čia nais šliuzas, bet mano pusėje pasižiūrėjau, kad ne, akmenis čia bus žuvitakis. Žodžiu, o čia nais kanalas. Čia kanalas, bet jo pabaigoje vėl užtvanka. Tai man, manau, geriau būtų. Net nežinau, kaip geriau būtų. Reik pagalvot. Nu ką, apžiūrėjau. Tenais išeina kanalas, įsilgas, ir finalė dar tenais yra maža užtvankėlė, kur susiformuoja ežeras.
Ir ten kaip ir atrodo būtų šliuzas iš Google Maps'o. Bet dabar dar su vokiečiu pakalbėjau vietiniu per Google Translatorį, nes nemokėjau angliškai. Tai kad, aišku, ten sunkiai suprato, kaip, bet supratau šio žodžio, kad net ir praplaukus tuo kanalu, pro tą ežeriuką, atsimušus į kitą užtvanką, mažesnę, jinai irgi neturės šliuzo, tai irgi reikės persikelti. Tai aš galvoju, čia persikelsiu, radau tą kelią, kur kaip ir būtų visai patogu prieiti. Didžiausias sunkumas tai dabar ją iš vandens išsitraukti. Na, bet šitas statumas gal aš jį užtrauksiu. Aišku, čia tos rožės, tai man tikrai nepadeda. Reiks nulenkti. Jo, tai čia išsitrauksiu, bandysiu, ratukus užmetu. Ir va čia šito keliuku, bum, per kelią. Mašinos mane praleis ir nusileis tenais žemyn. Panašu, kad įkirtau techniką, kaip 100 kilogramų tasytis. Nebūčiau aš. O ką daryt? Plaukti reikia. Visai neblogai. Čia tas gražus užkilimas buvo iš tenais. Ratukus uždėjau. Arčiau centro, žinoma, yra didesnė rizika dėl skilimo, bet nu... Šiaip saugiai važiuoju, negreitai, nesikalatoja, kelias geras. Tai... Visai neblogai. Aplenks mane mašinas. Leba, čia gal geras drono šotas būtų. Tai ir tiltuką. O čia kiti irgi su gabaritais laksto. Biškiai girgžda. Nu ir va. Čia mano takelis. Čia upė. Biški nuolydis. Ir tenais pas to bus toks žvirkelio nusileidimas neblogas. Būs visai neblogai. Mano kasdienybė. Nu ir va. Kiek čia man tas truko? Su apsižiūrinėjimu koks pusvalandukas. Viskas priklauso nuo
infrastruktūros. Jeigu yra patogus kažkoks paėmimas, baidarės nusileidimas, tai tikrai nėra kažkokios labai tos didelės kliūtis, net nesvarbu kokio užtvankos dydis, bet jeigu infrastruktūra gera, tu gali greitai viską patogiai pasidaryti. Kai nėra infrastruktūros, tu kad ir ta mažytė užtvanka bus, bet jeigu aplinkui brūzgynai, tokie skardžiai, nu kur tu ką padarysi, tai iš dalies viskas nuo to ir priklauso. Kaip pagalvojai, tystis baidarės nereikėdavo per akmenis valandų valandas, o čia va, pusvalandukas ir viena užtvanka įveikta, dar pusvalandukas, dar antra įveikta, dar pusvalandukas, trečia įveikta. Ir taip po biškį. Po to, kiek man sakė lietuviai, tai toliau bus daugiau užtvankų su šliuzais, tai iš viso bus jokio vargo. Atsimenat, kai šnekėjau apie infrastruktūrą, tai va, čia priplaukau dar vieną užtvanką, tai nusileidimas bus štai toksai gan statokas, o atvažiuot su ratukais reikės nuo štai ten. Bet aš jau kažkoks nusilpęs, nes pietų dar nevalgau, o jau 5-6. Tai viskas, ten mačiau yra staliukai, soliukai, įsitrauksiu baidarę ant ratukų, pavalgau ir tada visą šitą kelią važiuosime. Nors su šita užtvanka galvojau viskas bus daug paprasčiau ir greičiau, bent taip atrodė aš Google Maps, nu bet va. Nėra taip čia su jie paprasta, bus ilgas kelias, žolytė. Na štai, 13 minučių, maždaug 10-13 minučių suvaikščiamas, suleidimas į vandenį. Visai geras laikas. Tai pradėsiu gerinti savo asmeninius rekordus, kaip greitai galiu per užtvanką pereiti. Bet gerai, pavalgau, atsigavau, biškį palsėjau, nes buvo tik tais pusryčius, 11 valandą ryto pavalgęs ir viskas. Dar porą batonėlių iššoviau, dar tas karštis. Rytoj bus dar šilčiau, daugiau saulės. Tai tas gerai, saulės panelės į trasą čia pas mane eina. Kažką traukia ant dugninės. Žodžiu, balta žuvis atrodo. Nu, žinokit, jau kiek čia yra. Pusė, ne, po 9:19 ir aš dar neturiu nakvynės vietos. Pagalvojau, a, toks geras vakaras, šilta, nu jau nebe taip šilta, apsirengiau, bet faina, nelyja, debesėliai, saulė. Tai galvoju, reik pairkluo daugiau, bet jau matau, kad biškį užsirklavau. Bet kiek mačiau salyną tokį priplauksiu, tai gal kokią salelį išausiu. Na ir galiausiai, priplaukiau tokį išsišakojimą, labai įdomu.
Čia tokia pagrindinė vaga, čia šalutinė ir tokios net kaip džiunglės. Ir čia tokia gražią vietą radau, sąlyginai gražią, paprastą, sulaužavietę. Ir yra ženklai, kad kairiai vagoje negalima žvejoti, o dešinėje galima. Tai tokia įdomu, kodėl reikės gal ir to ryte praplaukti pro ten. Net ir plaukti yra ženklas, negalima. Tai čia kaip suprantu šitai vagai, va būtent. Nu tai bandysim. Biškį taip ir vėsoka, 9:30. Reiks statytis palapinę. Tuo visai sutems, tai reiks ir prožiką trauktis. Varnų čia padavė. Čia grinai kaip Amazonė, atrodo tokie va, medžiai. Plačios lajos. Džiunglytės tokios visai. Trūksta tik krokodilų, kokio dar gepardų šone ir piranijų. Kažkaip produktyvi dienelė. Žinau, kad klausėt daug dėl kilometražo, kiek nuirkluoju ir panašiai. Bet žinokit, dabar neatsakysiu, nes reikia skaičiuotis per kompiuterį. Tai galvoju per laisvadienį. Susiskaičiuosiu, susižiūrėsiu. Dabar tai nieko nežiūriu. Aš tiesiog žymiu nakvynės vietas. Tai taip masteliškai žiūriu, kiek man pavyksta nuirkluoti sąlyginai su praėjusiam dienom. Dabar buvo vakar, šiandien tikrai neblogos dienos gavosi. Su nemažai kilometrų. Nu, tikrai daugiau negu ten pirmosiamis. Nu ką, traukiuosi daiktus, pakuojuosi. Daug nereikia čia trauktis. Gale pas mane beveik viskas lieka. Tai tik iš priekio biškį išsiemo, ko reikia. Ir viso. Tai gero jums vakaro, gero savaitgalio. Ačiū, kad esat. Tuo link 50 tūkstančių kopiam. Gerai. Ir jo. Čiau. Thank you.